Ponios ir ponai, skambės Romų himnas ir Consuelo. Prašau visų atsistoti pradžioje.
Kapansuela yra šio renginio organizatoriai, tikrai labai daug pastangų įdeda, kad šis festivalis įvyktų, kad jis būtų. Man Kapansuela labai smagu, ačiū tau, kad tu mane vis kvieti, man labai džiugu stovėti šioje scenoje jau ne pirmą kartą. Labai smagu, kad jūsų tiek daug susirinko ir pasiplaukit savo, aš tikiuosi, kad jūs turėsit šiandien labai gerą laiką. Kapansuela, gal tokį žodį tarsi mūsų svečiams visiems, kurie atkeliavo ir atlikėjams, kurių šiandien bus beje labai labai daug. Aš labai džiaugiuosi ir esu patenkinta, kad matau šiandieną salėje pilna žmonių, kad jie atėjo praleisti šią popietę su mumis, su romais, pasiklausyti mūsų balsingų dainų, išvysti mūsų ugningų šokių. Tai tiesiog tai artina žmonės ir aš tikiuosi, kad šis bendravimas gražus prasidės dar ilgus, ilgus metus ir linkiu jums geros popietės šiandieną su romų bendruomenė. Kapansuela, ačiū tau, ačiū, kad tu tai darai, ačiū, kad artini romų bendruomenę ir visas kitas bendruomenės. O tų bendruomenių mes čia šiandien išgirsim ir žodžius. Bet prieš tai apie patį romų muzikos festivalį Tumburinas labai trumpai. Jo siekis yra atskleisti romų šokio dainos ir muzikos grožį. Ir to jūs čia, žinoma, šiandien visi ir susirinkote. Na, renginys pats yra skirtas tarp kultūriniam bendradarbiavimui bei teigiamui įsileidimui visuomenės skatinimui. Na ir šis renginys siekia stiprinti tarp kultūrinį bendradarbiavimą bei, žinoma, tolerancijos jausmą. Šiais metais šis renginys mūsų mieste vyksta jau 8-ąjį kartą. Na, dabar Kapansuela yra pasikvietusi į šią šventę ir svečių. Ir pirmiausia, noriu pakviesti ant scenos Lietuvos Respublikos Seimo narį Stasį Tumėną. Galime paploti? Atstovas, matau, bus Stasio Tumėno, tad prašom čia. Ačiū labai, kad visuomet ateinat. Labai dėkui. Esu Stasio Tumėno padėjėjas, Nerijus Brazauskas, ir turiu garbės pasveikinti jūs ir perduoti Seimo nario linkėjimus. Taigi, Seimo narys daktaras Stasys Tumėnas maloniai sveikina jūs romų muzikos festivalio proga, kuris žymi tarp kultūrinę komunikaciją, kultūrinę integraciją, socialinės atskirties naikinimą. Neseniai Jungtinių Amerikos valstijų prezidentas Joe Bidenas kalbėjo apie vienybę, laisvę ir bendras vertybės. Vienybės reikia ne tik geopolitikoje, bet ir užtikrinant romų tautinės mažumos teisę į švietimą, užimtumą, sveikatos priežiūrą, įsidarbinimą, būtiniausius komunalinės paslaugas, kultūrinę tapatybę ir netgi istorinę atmintį. Čia mums neužtenka skambių ir spalvingų renginių, mums visiems reikia vieningo darbo ir supratimo, kad pagarba romų teisėms yra pagarba teisiniai valstybei, pilietiniai visuomeniai ir žmogaus teisės. Manau, visi čia susirinkę suprantame, kad tikriausiai esame mentalinio lūžio etape, kai romų stereotipai mūsų visuomenėje yra iš naujo permastomi ir atmetami kaip diskriminaciniai. Norisi tikėti, kad unikali romų istorija, kultūra, asmenybės ilgainiui panaikins iš ankstinį nusistatymą netoleranciją, diskriminaciją dėl socialinės kilmės. Panaikins nerašytą reikalavimą romų tautybės asmenims, Rasmus Pažemeckaitė žodžiais būti 5 kartus baltesniems ir švaresniems už lietuvius. Taigi, dvikryptis mąstymo keitimas yra iššūkis, kurį turi įveikti ir romai, ir lietuviai. Tai mums pasiekti Šiauliuose padeda tamburino organizatorė, šviesioji ir vienijančioji Kapansuela Mačiulevičiūtė, kuriai skirtos šios gėlės, ir mūsų visų aplodismentai už magistro diplomą.
Taigi gražios šventės ir prasmingos kasdienybės. Ačiū. Ačiū Stasio Tumėno, Lietuvos Respublikos Seimo nario atstovui, už šiuos gražius žodžius. Na, o dabar į sceną noriu pakviesti dar vieną žmogų. Aš galiu pasakyti, kad jis yra tikras tamburino draugas, nes čia scenos lipa tikrai ne pirmą ir ne antrą kartą. Egidijus Elijošius, aplodismentai jam. Šiandien Egidijus nepasirodė. Na nieko, praleido progą pasikalbėti, pasilabinti su Consuela, bet aš manau, kad jūs tikrai susitinkat, bendraujat ir Egidijus mintimis su mumis tikrai palaiko. Visada pas mus šitoj šventėj būna ir ukrainiečių bendruomenės atstovai, tai prašom jiems kvietimas užlipti į sceną. Labą dieną. Žinokit, gali gana skirt mūsų romai, ukrainiečiai, žydai, lenkai. Mes visi šitas žemės vaikai. Nėra mums ką dalinti. Gal pradėsim daugiau galvoti apie kultūrą, meną, išilumą viens kitam. Ačiū tau, Consuela. Ačiū už visus renginius, kurį tu darė. Maža ukrainietiška dovanėlė tau. Ačiū ukrainiečių bendruomenės atstovei. Na, o aš savo ruoštų norėčiau pakviesti į sceną tris savo pažįstamas damas, kurios sėdi pirmoje eilėje. Tai yra Birutė Sabatauskaitė, kuri dirba su Marijampolės Romais, Vaiva Kos, Lietuvos Romų moterų organizacijos vadovė, ir Svetlana Novopolska kiekvienais metais atvažiuoja pas mus į festivalį. Ir aš tikrai džiaugiuosi, kad jos šiandieną yra čia. Tai prašom, mergaitės, duodis jums. Taip, garsesni aplodismentai mūsų svečiams, kurie atvyko pasveikinti šios šventės. Ir labai atsiprašom, kad be gėlių tiesiai iš Rygos į viešbutį nieko pakeliui neradau. Skubėjom atvykti. Nuoširdžiai tave sveikinam ir kad toliau tu gyvuotum ir mes visur girdėtumėm tavo balsą. Tikrai labai netikėta čia tuos senos stovėti. Nors esu stovėjusi turbūt su Sarė Roma kelis kartus. Labai džiugu, kad yra tokių žmonių kaip Consuela, kurie iš tiesų yra labai labai stiprus savo vidumi. Ir man atrodo, ne vienas žodis tavęs tikrai nesugniuždys, ne vienas kažkoks blogas poelgis, kad tave tik daro stipresniu, kiek tu, man atrodo, gauni išlikimo smūgių, tai tu tik stiprėjai. Tai labai džiugu, kad tu esi, kad tu darai tą, ką tu darai ir tikit savimi ir mes visi tavim taip pat labai tikim. Ekspromtas, visiškas ekspromtas. Ne viena iš mūsų nesiruošė. Mes tikrai džiaugiamės, kad yra toks festivalis, kiekvienais metais 8 kartą atvažiuojam, kiek sakote, ir tikimės, kad festivalis ir kitais metais, ir daug metų dar džiugins mus ir jūs. Tiek žmonių susirinko, nu tikrai norisi padėkoti publikai. Aplodim vienas kitam. Ačiū labai. Tiek žmonių. Consuela, tau sėkmės. Tau ir mamai, ir vyrui iš tiurmės. Visiems, visai šeimai, visai giminiai. Jūs talentingi be galo ir talentas perišleiskinti. Sėkmės. O aš tai išsižadu rūpjaučio antrą dienį, kai susitiksim gėlės iš Marijampolės. Ačiū labai svečiams, sveikintojams. Mes dar sugrįšim. Taip, netrukus pasirodys čia įvairūs kolektyvai. Jūsų laukia šokiai, muzika, dainos.
Bet aš noriu irgi taip trumpai, dar prieš prasidedant koncertiniai programai, pasidžiaugti, kad šiandien man irgi yra ypatinga proga. Man ypatinga proga, aš renginius vedu 17 metų ir pirmą kartą į mano renginį atėjo pasižiūrėti mama. Tai aš labai džiaugiuosi, kad jie atėjo iš festivalį Mamą Myliu tave labai. Na, o dabar pakalbėkim apie pirmąjį kolektyvą, kuris pasirodys čia ant mūsų scenos. Aš jau matau mergaitės, ruošiasi, mojuoja man ir yra tikrai pasiruošusios čia pašėlti. O jos dalyvauja įvairiuose tarptautiniuose festivaliuose, koncertinėse programuose Lietuvos Respublikos mastu. Jaunos, talentingos mergaitės, kurios garsina savo vardą šalies mastu bei puošia kiekvieną šventę. Šventėse pasirodo savo gražių, ugningų bei spalvingų romų tradicinių šokių. Aš kalbu apie Romų visuomenės centro mergaičių kolektyvą Roma de Drom iš Vilniaus. Roma de Drom reiškia išvertus iš romų kalbos Romai kelyje. Na ir tikėkime, kad jų kelias bus laimingas ir kylantis į aukštumas. Tad pasitikite! Roma de Drom, Vilnius! Ačiū labai.
Taip, o po šokių mes pasitiksim ir dainas. Dabar į sceną žengs Akvilė Stražinskaitė iš Kelmės rajono, kilusi antrą kursę Vilniaus universiteto Šiaulių akademijos muzikos pedagogikos studentė. Akvilė Stražinskaitė uoliai kopė į muzikos olimpą. Per du pastaruosius metus mergina savo gerbėjams nuolat primena apie save. Dienos šviesą išvydo jau 8 jos dainos ir šiandien jį klausytojams su malonumu pristatys savo kūrybos dainas. Beje, 2019 metais Consuela susipažino su šia talentinga atlikėja, kai ši buvo jos mokinė Žygimanto Liauksmino progimnazijos absolventė. Taigi kviečiu pasitikti Akvilę, kuri padainuos jums kelias dainas, pavadinimu Nueisiu, Nušviesiu ir Negrįšiu namo. Tai aš namo jūsų dar nekviečiu, kviečiu pasiklausyti. Akvilė, paplojam! Mes nušviesime miestą, to jūs maitą
labai šaunus. Ar norite šiandien grįžti namo? Aš taip pat labai nenoriu, nes jūs šiandien taip gražiai šviečiate, visi taip gražiai atrodote ir man reikia jūsų plojimų, kad galėčiau tikrai negrįžti namo. Negrįžtų. Pas mus irgi šilta laukia, bet ten labai karšta, ten virš 30. Aš šiandien specialiai žiūrėjau, Ispanijoje 31, 33, vietomis iki 35. Ir man labai smagu pristatyti šį kolektyvą, aš tikrai esu šio kolektyvo gerbėjas, todėl kad ir pats esu gyvenęs Ispanijoje tam tikrą laiką. Ir man labai patinka jos, nes tiesiog aš galiu pakeliauti po Ispaniją, tad pakviesiu tai padaryti ir jūs. Netrukus jūs išvysite flamenko muzikinę programą, flamenko klubas Tientos Alegrijas Lietuanija. Ir flamenko apskritai apima muzikinį ir kultūrinę tradiciją, nors laikomas Ispanijos kultūros dalimi, flamenko faktiškai yra kilęs iš vieno Ispanijos regiono Andaluzijos. Tačiau ir iš kitų Ispanijos regionų, pavyzdžiui, Ekstremadūrijos, Mursijos yra kilę daug flamenko menininkų, ten taip pat susikūrė ir keletas flamenko muzikos formų. Apskritai pripažįstama, jog flamenko išaugo už unikalios
Arabijos, Andalūzijos žydų ir čigonų kultūrų sąveikos, kurios egzistavo Andalūzijoje iki ir po ispanų įsiveržimo į Naująją Granadą. Svarbiai įtaką formuojant rumbą flamenko stilių darė Lotynų Amerika ir Kuba. Taigi Tientos flamenko klubo tikslas yra apjungti žmonės, gyvenančius flamenko menu, sukurti džiaugsmo ir kūrybos atmosferą. Taigi netrukus čia kaitinantis karšti ispaniški flamenko šokiai Tietos Sole! Thank you.
muzikos klubas Tietos Sole. Ir čia jūs matėte porą šokių. Pirmasis yra, buvo tiksliau, jau buvo Seviana Uno Tumoninė ir antrasis Guajira. Na, o dabar dar šiek tiek šokių šioje scenoje. Aš norėsiu pakviesti Kristiną Milevič, Romų visuomenės centro ir organizacijos Padėk pritapti darbuotojo ansamblio Sarė Roma šokėja bei šokių mokytoja, kuri turi beje daugybę įvairiausių veiklų. Bet Kristina randa laiko ir dar vienai Romų madų ir meno šou organizavimui. Mat nori žiūrovų supažindinti su savo kultūra ir savo merginas įtraukti į visuomenę. Tai yra Romų tautybės merginas. Taigi pasitikim visi Kristina! Išreikšti emocijas, nuotaiką ir visa tai vyksta čia ir jūs visa tai matote. Na, o po šokių metas ir dainoms. Na, o kas geriausiai šiandien padainuotų Romų muziką, jeigu ne pati šio festivalio organizatorė, nuostabioji, kovojanti už Romų teisės, daranti viską, kad tik tai pasikeistų požiūris į Romus. Aš iš tiesų pasakęs, kad besiu Romų festivalį, iš keleto žmonų sulaukiau tokių pasakymų, kad ai, aš tai nenorėčiau. O man smagu matyti tiek daug žmonių, tiek daug gerų žmonių. Tarp lietuvių taip pat yra visokių žmonių. Visokių žmonių yra tarp ukrainiečių, tarp rusų ir tarp visų kitų šalių. Man smagu, kad čia susirenka visi geri ir nuostabų žmonės ir kad yra tokių žmonių kaip Consuela. Taigi noriu pakviesti čia Consuela Mačiulevičiūtė ir jos dainos. Ačiū labai. Ačiū Egidijui, kad taip gražiai pristatė mane. Iš tikrųjų, visi žmonės kažkaip tai traktuoja mane, kad aš esu kovotoja už Romų teisės. Aš apskritai esu kovotoja už žmogaus teisės visų pirma. O kiekvienas arba vedėjas, arba žurnalistas, arba ten, nežinau, laidų vedėjai traktuoja visiškai kitaip.
Aš esu kovotoja visų pirma už meną, už dainą. Ir šokį tai, ką aš noriu daryti, aš šiandien stoviu šitoj scenoje ir darau. Ir ačiū Dievui tiem, ačiū Dievui, kad tai vyksta. Ir tiem žmonėm, kurie mane palaiko ir atvažiuoja į tą festivalį. Nes aš baisiai mėgstu dainuoti ir būti scenoje. O romų teisės tai yra ir, ta prasme, ir žmonių teisės. Tai aš tiesiog per dainą, per šokį noriu rodyti romų grožį. Tai ir tiek. O dainuosiu dabar lietuvių kalba, ne romų. Yeah.
Konsolava Čilevičiūtė su savo įžanga, su savo žodžiais, na, moka jį pašnekėti, gali jį pasakyti daug. Ir gerai, kad tokių žmonių yra. Ir kaip jį dainavo pačioj pabaigoj, kad yra laisva, tai labai smagu, kad ir mes visi čia galime laisvai, savo noru, sėdėti ir klausytis tokių puikių melodijų, dainų. Ir pereisim vėlgi prie šokių. Šį kolektyvą jau šiandien matėte, bet jie yra paruošę dar porą šokių jums. Ir aš į sceną pakviesiu Tientos, vėlgi su porą šokių. Vienas iš jų bus romansas, Džely Džely, o vėliau po jo jūs pamatysite ir dar vieną šokį, kuris vadinasi Mirabras. Taigi pasitinkam Tientos, sole!
Oi, aš prisipažinsiu, esu gerbėjas šitų merginų. Aš stoviu ten užkuliuosiuose, tiesiog žiūriu ir mėgaujuosi tais ypač kulniukų garsais, kaip jos drebina sceną. Tientos buvo kolektyvas čia, na, o dabar pristatysiu šaunę moterį, kuri jau daug metų išdikauja scenoje ir vis nenustoja stebinti. Mes irgi užkuliuosiuose ką tik labai trumpai pasikalbėjom. Aš sakau, visada, kai tave pamatau, sakau, man visada norisi šypsotis. Ir stebiu šį žmogų Facebook'e, visada stebiu video, visada pilnas pozityvo žmogus, visada pilnas energijos, neišsenkanti baterija. Ir visą tai jūs galėsit pamatyti dabar čia. Aš kalbu apie atlikėją Aušrinę, kurią jūs visi žinot kaip tiesiog išdykėlę. Paplojam! Jau naktis, o aš matau tave dar vis. Širdį paskydo daug šviesos, nuo žysnio tavo jo liepsnos. Širdį paskydo daug šviesos, nuo žysnio tavo jo liepsnos. Ir visi kartu. Sušvitai mano turėtų būti, Jėzau, pamiršau.
Ir laukti savo polo, na ką daryti, na
Aș da o șir, îi pavesc, tu îi dei mandat.
pajūrį. Taigi gero vakaro, gražios šventės. Ir ačiū jums salai. Aušrinė, tikroji išdykelė buvo čia scenoje, paištikavo kartu su jumis. Aš tikiuosi, kad jums labai patiko. Pasikrovėt ir jūs energijos, ne tik Aušrinė, ir galėsit tikrai puikų turėti vakarą ir gerus ir gražius atsiminimus. Na, o dabar aš dar kartelį noriu pakviesti čia Consuelą, kuri turi surprizą jums visiems. Ir tą surprizą aš paprašysiu Consuelos ir pristatyti. Taigi dar kartelį aplodismentai Consuelai. Iš tikrųjų, tai visus tuos metus, kurios mokiausi muzikos ir įgijau muzikos ir bakalaurą ir magistrą ir rengiu festivalį, aš turiu būti dėkinga savo mamai, nes mane ir palaikė ir duomenys, aišku, ir balsas, tai šiandieną aš norėčiau pakviesti mamą į sceną su manim kartu padainuoti.
Dabar aš noriu, kad iš jūsų paplotų tik tie, kurie atėjo pirmą kartą. Taigi, kas atėjo pirmą kartą į tokį festivalį? Aha, nemažai, gerai, ačiū. O dabar noriu, kad paplotų tie, kurie jau buvo du ir daugiau kartų. Oi, kiek jūsų daug. Ir mes šiandien susitinkam 8 kartą. Esu įsitikinęs, kad iki 10 nukeliausim drąsiai ir jeigu Consuela tik turės tiek pat jėgų, kiek turi ir dabar atiduodama čia scenoj, tai mes turėsim ir 15, ir 20, tai taps labai labai gražia tradicija. Na, o dabar noriu į sceną pakviesti vėlgi merginas, jaunas merginas iš Vilniaus, kurias jūs jau matėte ir jos čia užkurs jums dar keletą ugningų šokių. Roma de Drom!
iš Vilniaus atvyko čia į mūsų festivalį, kuris man labai smagu, kad jis vyksta Šiauliuose, tamburinas. Na ir viskas, kas prasideda, viskas dėja turi ir pabaigą. Ir mūsų festivalis atėjo prie pabaigos, liko finalinė daina. Ir aš tikiuosi, kad jūs dabar pasitikdami kiekvieną atlikėją, kuris žengs čia į sceną, kartu su Consuela, palydėsite gražiais, audringais aplodismentais ir padėkosite už visą šį reginį, kurį jūs matėte šiandien. Taigi kviečiu į sceną Consuela ir jos finalinė daina su visais šiandien dalyvavusiais atlikėjais. Aplodismentai! Muzika, maestro! Iki kitų metų kartu su festivalio organizatorė
puikia šio festivalio tamburina siela. Consuela, aplausuotų jai. Ačiū jums visiems, susitinkam kitais metais. Ačiū, Egidijau, iki kitų metų. Žemai lenkiuosi, ačiū jums visiems už puikią nuotaiką. Sėkmės, iki. Sėkmės, sėkmės.